Šiais tik pakviesime jūs į medžioklę. Vienas iš seniausių žmonių užsiemimų medžioklė mūsų tolimiems protėviams buvo išlikimo garantas. Šiuolaikinis medžiotojas į medžioklę eina ne bado ar materialinių nepriteklių genamas. Tikra šiuolaikinį medžiotoją į medžioklę traukia ne pirmykščio žmogaus instinktas ar viduramžių didžiūno nesvarščiusio apie medžioklės pasiekmes gamtai nežavota aistra. Šiuolaikinis medžiotojas medžioklėje teieško poilsio ir atgaivos gamtos prieglobstyje. Medžiotojas kenčia alkį, troškulį, šaltį, kaitrą, tvanką, nuovargį, dažnai neįsimiega, šlampa, ištisas dienas kratosi ant kuino, ne kartą net apsidaužo, bet tai jam nė motais, dėl tos palaimos, kurią jaučia medžioklėje. Šiems žodžiams, išsakytiems dar 16 amžiuje, pritarė kone visi Lietuvos medžiotojai. Per visą savo evoliuciją žmogus kaip rūšis buvo medžiotojas. Per tą laiką, praslinkus daugiau nei milijonui metų, jis susiformavo kaip šiuolaikiška būtybė. Urbanizuotas, industrializuotas žmogus, atskirtas nuo natūralios aplinkos ir gyvūnų, kuriuos buvo įpratęs medžioti. Medžiodamas jis įprato būti budrus, pasitikėti tik savimi, būti vikrus ir mąstantis, nes reikėjo pergudrauti net pavojingiausią ir didžiausią žvėrį. Įprato veikti drauge su kitais, dalytis laimikiu. Pasak istorinių šaltinių, kiekvienas žmogaus fizinis ir protinis vystimasis susietas su medžiotojo gyvenimu. Viduramžiais medžioklė virto nežabota pramoga, kuri prisidėjo prie gamto žalojimo ir sunaikino ne vieną paukščių ir žvėrių rūšį. Tačiau medžiotojai buvo vieni iš pirmųjų, kurie pajuto savo gimtojo krašto gyvūnijos nuskurdinimą ir ėmėsi atitaisyti gamtai padarytą žalą. Šiuolaikinė medžioklė daugiau kaip prieš 100 metų ryžtingai ėmėsi puoselėti gamtą bei gausinti fauną ir iš kiekvieno medžiotojo reikalauti ne tik akies taiklumo, bet ir žinių bagažo, kad suvoktų gamtoje vykstančius procesus ir protingai naudotųsi gamtos teikiamomis dovanomis. Vienas mūsų laidos herojus, Lietuvos medžiotojų sąjungos gamta valdybos narys, medžiotojų klubo Varčia prezidentas, dabartinis Vilniaus urėdas Raimundas Ribačiauskas, savo gyvenimą susieti su mišku svajojo nuo pat ankstyvos vaikystės. Aš iš tikrųjų augau taip vadinamos raistinės Bukaučiškės Daugų seniūnijoje ir ten visada buvo amžinatilsį senelį, daug bendraudavo su vietos girininku Gruodžiu ir iš tikrųjų man visada patikdavo, jisai labai gan pakankamai laisvai bendraudavo su vaikais ir mėgdavo ir iš tikrųjų aš kažkokiu tai būdu, man patiko ta specialybė, juolab, kad mes gyveno miške ir aš pirmą kartą 5 metų ištariau, kad būsiu girininkas. Aš nesakiau, kad būsiu miškininkas, bet būsiu girininkas, nors tuo metu močiutė labai norėjo, kad būčiau kunigas, aišku. Tai va taip susiklosti ir šiuo metu aš visą gyvenimą pradirbę šitoje srityje ir aš pats save laikau šios srities pakankamai neblogų specialistų ir iš tikrųjų myliu savo darbą ir džiaugiuosi, kad šitą darbą dirbu. Aišku, medžiotojas aš tapau truputėlį vėliau, bet tačiau baigiau akademiją, miškų inžinieriaus specialybę, pradėjau dirbti Dubravoje ir nuo girininko ir iš tikrųjų praėjau visais karjeros laiptais, visais dirbau girininku, dirbau visų rūšių inžinieriais, urėdų pavaduotojais, miškų inspektoriam ir dabar jau antrą kartą tenka vadovauti antrai miškų urėdijai, iš pradžių teko garbė vadovauti Šalčininkų miškų urėdijai, dabar jau 9 metai dirbu Vilniaus miškų urėdijos urėdų, ko iš tikrųjų tai yra pakankamai sunkus, bet vis dėlto garbingas darbas. Raimundas Ribačiauskas aktyviai dalyvauja tiek medžioklės įstatymų ruošime, tiek visuomeninėse medžiotojų organizacijose, didžiąją laisvalaikio dalį skirdamas medžioklės kaip kultūros reiškinio formavimui. Stengiuosi pats būdamas savo pavyzdžių formuoti tam tikrą
teigiamą požiūrį, visuomenės teigiamą požiūrį į patį medžioklę, kaip į kažkokį tai kultūrinį renginį, o ne tam tikra vyrų būrelio išėjimas žudyti iš tikrųjų. Tai yra truputėlį yra kitaip ir mes iš tikrųjų leidžiame dar tokį informacinį biuletenį Dzūkijos medžiotojas, kuris eina jau gal 7 metai ir jis dalinamas nemokamam visiem medžiotojam, tam, kad žmonės ir medžiotojai kitaip pažiūrėtų į tą procesą, kuris vyksta miške. Medžioklė vienas seniausių žmonijos verslų, palikusių gilų pėdsaką jos ūkinės ir kultūrinės veiklos istorijoje. Medžioklė buvo pagrindinis jų užsiėmimas ir egzistavimo šaltinis. Išties medžioklė tai buvo iš pat pradžių tai ko gero maistas. Tačiau prieš pat kiekvieną medžioklę mes domėdamės istoriją visada sužinome, kad tai būdavo tam tikros apeigos, tam tikri procesai. Pat tai medžioklė tapdavo šventa ir tam tikras vyriškumo išbandymas. Tai vyrai melsdavosi dievams, kiti vyrai šokdavo tam tikrus šokius, kiti aukodavo tam tikras aukas tam, kad jiems dievai suteiktų galimybę nukauti vieną ar kitą gyvūną. Gyvūno nukovimas suteikdavo vėl tam tikrų dalykų, ne vien tik maistą. Gyvūno nukovimas suteikdavo ir maistą, ir suteikdavo aprangą, ir suteikdavo tam tikrus buities įrankius, ir suteikdavo papuošalus. Mes jau 17, 16, 15 amžiaus amžiuje jau buvo daromi papuošalai iš tikrųjų, iš ilčių, iš kaulų, iš įvairių plunksnų, taip toliau vienu žodžiu. Po to pati medžioklė tapdavo tam tikras vyriškumo įrodymas. Tam tikras supratimas apie gamtą, perpratimas gyvūno įpročių, savybių ir vyrai gerai pasireikšdami šitoje srityje iš tikrųjų galėdavo geriau išgyventi, geriau išmaitinti savo šeimas. Šventai buvo tikima, kad nukovus gyvūną, jo visa siela gyvena širdyje. Ir tada nukovus gyvūną prasidėdavo visos vėl tam tikros, kaip sakyti, gal apeigos. Vėl būdavo šokama, vėl būdavo dėkojama, dedamos aukos. Ir visada gyvūną nukovęs medžiotojas visada gaudavo teisę suvalgyti gyvūno širdį tam, kad jisai galėdavo. Ilgainiui medžioklė tapo ir pramoga. Šiandien medžioklė – tradicinė gamtos pažinimo, kelionių, ištvermingumo ugdymo, žmonių bendravimo priemonė. Beje, tai svarbus faunos priežiūros, auginimo, jos kiekio reguliavimo būdas. Pas visus vyrus yra toks vidinis jausmas, kuris šaukia vyrus į medžioklę. Jau šiandieną nereikia medžioti dėl mėsos. Šiandieną jau nereikia įrodyti vyriškumo, ar tu nukovei vieną ar kitą gyvūną. Šiandieną medžioklė tapo grinai kultūriniu, aš galiu sakyti, kultūriniu renginiu protingiems medžiotojams. Iš tikrųjų, ko gero, yra įvairių pas mus klubų ir būrelių. Tačiau pats medžioklės procesas, pati medžioklė būrelio ir klubo veikloje, Lietuvoje, aš manyčiau, užima apie 60% viso klubo veiklos. Tam tikrose valstybėse, Italijoje, Prancūzijoje ir taip toliau, tai yra maždaug 30% viso būrelio veiklos. Ir tam, kad suprasti pačią medžioklę, reikėtų pasakyti, ką veikia tas medžiotojas. Pirmiausia, medžiotojas, aš manyčiau, užsiima žvėrių apsaugą. Tai ne vien tik tai kilpų rinkimas, tai yra ir tam tikras brakonierių gaudimas, iš tikrųjų. Tai yra tam tikrų šeryklų statymas, pašarinių aikštelių darimas, tai yra biotechninių statinių statymas ir taip toliau. Ir po to atsiranda medžioklė. Norint, kad būtų medžioklė, tai tų gyvūnų reikia turėti. Va tada, kada jo saugai, kada užsiaugini tuos gyvūnus, tada gali tam tikrą derlių imti. Iš ties tai yra derliaus nuimimas. Šiandien medžiotojas šautuvo nuleistuką nuspaudžia tik tada, kai būna visiškai tikras, jog sumedžiojęs gyvūną nepažeis trapios, nusistovėjusios gamtoje pusiausvyros. Tikrą šiuolaikinį medžiotoją galima prilyginti sodininkui, kasmet nuraškančiam savo vaismedžių derlių. Atimti gyvybę paukščiui ar žvėriui moralinė teisė įgyja tik nuolat ir nuoširdžiai rūpindamasis gamta. Beje, ne kiekvienas medžiotojas, nors ir turintis moralinę teisę nukauti gyvūną, to nepadaro.
Aš jau daug metų nemedžioju stirnų. Dėl to, kad iš tikrųjų tai man asmeniškai morališkai paleisti šūvį šitą gyvūną yra sunku. Yra sunku dėl to, kad yra be galo, tai yra sunku paaiškinti dėl ko. Tai yra vidinė žmogaus būsena, kad iš tikrųjų tai yra be galo grakštus, gražus gyvūnas, be galo protingas gyvūnas ir jo nukovimas man yra nepriimtinas. Nors iš tikrųjų daugelyje miškų šitų gyvūnų skaičių reikia reguliuoti. Dėl to, kad didelis stirnų kiekis užkerta kelią miškininkams normaliai dirbti ir atsodinti miškus. Lygiai taip pat, pavyzdžiui, man yra sunku pakelti ginklą prieš elnę. Ir va šiemet mes kelis kartus oficialiai tauriųjų elnių medžioklėje, matydamas auksiniais ragais patiną, aš jo gerėjausi 70 metrų atstumu, maždaug 12 minučių. Kada yra puikiai šviečia saulė, aš gerėjausi galingų miško gyvūnų, kuris tai buvo, aš tiesiog nežinau, aš jį žiūrėjau ir per optiką, ir per žiūronus, kada jisai vaikščiojo apie mane, tai yra, kada, tai yra buvo jėgos, proto, grožio simbolis vidury miško aikštelėje. Tai aš iš tikrųjų, kada ir nors atėjau nusiteikęs, iš tikrųjų, nukauti tokios rūšies gyvūną. Tačiau, kada jisai išėjo, kada iš tikrųjų aš jį pamačiau, aš jį geriausiai, aš nuleidau ginklą, jisai nuėjo ir aš grįžau ir šiais metais iš tikrųjų, aš dar du kartus juos mačiau, palikau juos gyventi, nes aš manau, kad giria, kuri turi tuos gyvūnus, jinai yra pilna vertė. O šitų gyvūnų kiekis mūsų Dzūkijos miškuose nėra didelis. Kiekvienas nukautas gyvūnas ir jo trofėjas nusipelno ypatingos pagarbos. Viena iš pagerbimo sričių tai yra tinkamai parodomas trofėjas ir tinkamai paruošiamas trofėjas. Visada yra skaudu matyti, kada gyvūnas nukaunamas, o medžiotojas tuos ragus numeta kažkur į tvartą, rūsį ir taip toliau, tai parodo labai atsainų ir nekultūringą požiūrį į patį gyvūną. Pasak Raimondo Ribačiausko, su gyvūnu, tiek gyvų, tiek jau nukautų, privalu elgtis itin pagarbiai. Dievas suteikė teisę vienodą teisę gyventi visiems. Tiek gyvūnams, tiek paukščiams, tiek vabalams. Ir jeigu mums suteikė teisę kažkokią tai atimti, tai iš tikrųjų mes pirmiausia turim gerbti tą gyvūną, iš kurio atimėm dalį gyvenimo ir parodyti tam tikrą pagarbą. Tai pirmiausia dėjimas, tai pirmiausia atsiprašymas vienu žodžiu šitą, tai toliau tinkamas elgesys su tuo gyvūnu ir pavyzdžiui savo klube aš visada, netgi ne savo, o kitų medžiotojų nukautų gyvūnų aš asmeniškai visada atsiprašau, tai yra daleiskime elementariausias dėjimas, uždėjimas ranką ant gyvūno galbūt vienu žodžiu šitą ir aš visada pasakau garsiai, tai yra, kad atleisti buvo lemta. Iš tikrųjų, tai yra dalykai, kada, nes savotiškai visada jautiesi likti kažkokį, tai reikia jaus likti kažkokią kaltę. Jeigu tu nejauti nieko, išskyrus į tą gyvūną, žiūrėsi kaip į priešą, vat kurį reikia. Ir dažnai mes girdim, davėjau, tai yra negražu. Į gyvūną reikia ir į gyvą, ir tuo labiau į nukautą reikia žiūrėti su didelė pagarba. Ir aš manyčiau, tada bus truputėlį sieloje ramiau. Kiekvieno medžiotojo didžiausias pasididžiavimas – medžioklės trofėjai. Medžioklės trofėjai visada susiveda į to trofėjo kokybę. Aišku, jeigu jūs nušaunat vat, stirniną ir to stirnino ragai yra, kaip pasakyti, aukso medalio verti taip toliau, tai jūs įrodote, kad jūs kažko tai vertas. Dėl ko yra sunku nukauti galingą gyvūną? Dėl to, kad jie be galo protingi. Dėl to, kad jie be galo protingi, dėl to, kad tie visi tiek galingi vadinami kuiliai, ne, tiek galingi stirninai, tiek galingi elniai iš tikrųjų, jie yra be galo protingi. Ir jie yra šaudomi daugelį atvejų sėlinant palaukiminėse medžioklėse. Tokiu atveju reikia suprasti to gyvūno psichologiją. Reikia žinoti visas gamtinės aplinkybės ir daugelį dalykų, kad prie jo prisėlinti, kad jį prisišaukti, kad jį įsirinkti ir vat tada medžiotojas, kada vat įdėdamas daug darbo, nukauna tokį gyvūną ir pasako, wow, aš nušoviau stirniną auksiniais ragais ir iš tikrųjų daugelis seilės taip netgi varba, o sako, koks jisai protingas vyras, jam pasisekė, jisai, bet tai nėra, aišku, yra būna ir sėkmės elementų, tačiau iš tikrųjų čia nais reikia profesionalumo ir dėl to medžiotojas to iš tikrųjų labai didžiuojasi. Apie nenumaldomą aistrą gamtai, miškui, jo gyventojams byloja jo namuose įrengtas muziejus.
būdamas pirmiausia gamtoje, pamatai kažkokią keistenybę arba grožybę. Po to ją parneši namo. Po to savo namuose nori įkurti tam tikrą kažkokį kampelį, kuris primintų gamtą. Iš tikrųjų, ir daugelis eksponatų, kurie čia yra, tai čia jie nėra sušaudyti, grubiai pasakysiu. Tai yra rasti kažkieno tai padovanoti, tai daugelį atvejų važinėjant ant kelio ir taip toliau. Ir vat iš tų eksponatų, kurie buvo kaupiami maždaug 8 metus ar taip toliau, buvo padaryta tas, kas yra. Aišku, dalis eksponatų, kurie čia yra, yra kaupiami grinai labai rimtai apgalvotai, dėl to, kad aš pats ruošiu medžiotojus, medžioklės trofėjų, ekspertus, selekcininkus. Ir dalis eksponatų būtini kaip mokymo priemonė. Iš tikrųjų, jie tai privalo. O šiaip tai yra grinai malonumas. Tai yra malonumas pastebėti, kas yra. Malonumas rasti, vat, pavyzdžiui, šiemet aš per vieną dieną netikėtai radau 3 elnio ragus. Per 15 minučių miške. Tai yra fantastika. Dalį, kas liečia eksponatų be viso šito, su buities muziejumi, tai irgi yra, iš tikrųjų, visada turi didelį potraukį senai kaimo sodybai. Tai yra kažkodėl, kai augau ir aš visada kažką stengiuosi surinkti visą buities reikmenis. Lygiai taip pat svajoju, kada jeigu Dievas leis sulaukti senatvės ir rengti etnografinę kaimo sodybą. Tačiau čia kas yra, tai yra tik labai maža dalis. Iš tikrųjų, aš turiu sukaupęs didelę kolekciją, jinai saugoma, jinai dėliojama kitose vietose, nu ir laukia savo laiko. Muziejaus ekspozicijoje yra visa mokymo priemonė reikalinga medžiotojui, pradedant gyvūnų kaukolėmis ir baigiant medžioklės įrankiais ir itin retomis iškamšomis. Nuo gyvūnų kaukolių, kailių, ragų, dantų, nagų ir iš tikrųjų pagal metus, pagal amžius, pagal palyginamosius lygiai taip pat yra medžioklės visi įrankiai, kurie naudojami medžioklėje nuo peilių, spastų, šovinių, įvairių vilioklių, kvapų ir taip toliau. Tai yra, atrodo, nu, nemažas arsenalas, bet kiekvienam jaunam medžiotojui reikia parodyti ir ne tik parodyti, dar ir pamokyti jo naudotis. Taigi visa tai yra. Aišku, yra dalis iškamšų, kurios pakankamai yra, kai kurios yra retos, tame tarpe šiuo metu įtrauktos ir raudonąją knygą savo laiku, tai lygiai taip pat ir vapsvajėdis, lygiai taip pat ir mažasis kragas, ir didysis baublys, ir taip toliau, kurie šiuo metu, nu, realiai jau senai įtraukti į saugomus objektus ir savo laiku kažkokiu būdu buvo rasti ir pakliuviai čianais, arba taip toliau, aš be galo jais didžiuojasi, bet aš manyčiau su laiku šitus visus dalį savo ekspozicijos aš ko gero padovanosiu Vilniaus urėdijai, kadangi iš tikrųjų ten yra plėtimasis ir tai yra galimybė pamatyti bus plačiai visuomeniai daugiau negu žiūrėti iš tikrųjų pačiam su savo draugais. Kiekvienas medžiotojų būrelis puoselėja iš seno atėjusias ir kuria naujas tradicijas. Tapę vienos Radžiūnų medžiotojų būrelio medžioklės metraštininkais, kai kurias jų ne tik savo akimis išvydome, bet ir užfiksavome vaizdo juostoje. Nuo medžioklės pradžios skelbiančios rikiuotės iki nukauptų gyvūnų pagerbimo ceremonijos. Kalėdinė zuikių medžioklė vieną ankstų prieš šventinio laikotarpio šeštadienio rytą prasidėjo jos dalyvių registracija, medžiotojų ir varovų rikiuotė, kurios metu buvo ne tik pateikta būtiniausia informacija, bet ir pasveikintas vienas Radžiūnų medžiotojų būrelio jubiliatas. Nors tąkart oro sąlygos medžiokliai buvo itin nepalankios, bet vyko sklandžiai. O svarbiausia – sėkmingai. Bene labiausiai pasisekė tos dienos svečiui Variniškiui Kęstučiui Stočkūnui. Jo šautuvo paliesta kulka ne tik nukovė pirmąjį tos dienos laimikį, bet ir lėmė tapti medžioklės karaliumi, sumedžioti daugiausiai gyvūnų.
sėkmę lemia, reikia su šautuvu, reikia šaudyti ir dar kartą šaudyti. Reikia jausti šautuvą. Jeigu išvažiuosi į 3 metus kartą į medžioklę, tikrai gal, nu, gal pasiseks, gal nepasiseks. Čia reikia, kaip sako, dirbti ir dirbti. Medžioju tikrai kas savaitgalį važiuoju į medžioklę. Nu, jeigu neišeina, tikrai nu, nenorom atsisakau medžioklės. Šiaip hobis mano medžioklė. Medžiotojai į kalėdinę zuikių medžioklę atvykę net iš Klaipėdos teigia atrandantis čia tai, ko pasigenda savo krašto medžiojimuose plotuose. Mes labai aktyvus esam, labai mėgstame aspektus. Visose. Ir sakykit, kodėl būtent vaizdukėje čia atvyko, ar pirmą kartą, ar ne pirmą? Ir... Mes atvykom antrą sykį, prieitais metais buvom, labai patiko plotai, mes neturim tokių laukų, tokių tikrai nėra pas mus, daugiausiai miškai, marės, ančių medžiojam, žasų. Medžiotojų būrelis turi 15 narių, turim labai daug šernų. Stirnų, briedžių, relnių yra, vat, žasų, ančių, bet vat, zuikių dėja nėra. Vat, labai pagausėjimas jaučiamas dabar, bet zuikių tai praktiškai nėra, ir tokių laukų nėra. Pats šitas bendravimas, jo palapinė pasistatyti, ten per naktį pabūti lauželis, visas vat, šitas procesas užima žymiai daugiau už medžioklį vidaus. Jo, girdėjau. Va šitas yra žymiai didesnį svorį turi, negu ten nušautas. O šiaip jisai biškį ten nepasigyrė, daugiausiai jisai 12 nušovės yra. Jeigu jį nevėluoja, bet nežinau, galbūt žinai kartais, medžiotai visko prisigalvoja. Kiekvienas taiklus medžiotojas paženklinama šakele, nukauti gyvūnai išguldomi tam specialiai paruoštoje aikštelėje. Degami laužai, tiek medžiotojai, tiek varovai išsirikiuoja, kad atiduotų pagarbą nukautiems gyvūnams. Skelbiama medžioklės pabaiga. Kiekvienas medžiotojų būrelis ar klubas kuria savas tradicijas, kuriuose svarbią vietą užima įvairios šventės. Jose dalyvauja ne tik medžiotojai, bet ir jų šeimų nariai. Kaip antai Radžiūnų medžiotojų būrelio tradicinė rudens šventė. Kupina nuo širdaus bendravimo, įvairių varžytuvių ir padėko žodžių už nuopelnus gamtai. Radžiūnų medžiotojų būrelio pirmininkui, šias pareigas perėmusiam iš savo tėvo, medžioklė tapo neatsiejama jo gyvenimo dalimi. Aišku, pirmiausia tai tampa laisvalaikiu, paskui... Hobis, aš nežinau, kaip pasakyti, dabar jau kaip įsivažiavęs į tą veiklą, tai jau praktiškai gyvenimo būdas. Jau važiuoja į tą mišką, žiūri tą žvėrelį, ar jisai yra tų žvėrelių, ar jie šeri, tai važiuoja tas biotechninis priemonės darai. Nu jau praktiškai į savaitę, 2-3 kartai miške būtinai turi būti. Jau net, ar reikia ar nereikia, bet važiuoja. Aidas Golekas pasidžiaugė, jo aistra medžioklei užkrėtė ir savo šeimą. Miškas tapo viena pagrindinių turiningo ir prasmingo laisvalaikio praleidimo vietų. Žmona palaiko, kartu kartais net važiuojam pasišert žvėrių. Vaikai, sūnus, turi du sūnus, vyresnysis irgi jau. Mažiukas ypač labai su manim nori važiuoti. Nu, sakau, su šeima jokių problemų nėra, nes nu, tiesiog palaiko. Pas kitus gal to nėra, bet man savo šitų atveju pasisekė. Tai mes šitaip vienminčiai, kaip sakoma, šeimoje. Pasak Radžiūnų būrelio pirmininko Aido Goleko, medžioklė tai nėra tik gyvūnų šaudimas. Šiandien medžiotoje šauna tik tuomet, kai būna tikras, jog nukovęs gyvūną nepažeis gamtos pusiausvyros. Medžioklė tai yra ir žvėrių šėrimas. Medžioklė yra biotechninės priemonės, medžioklė yra brakonierių gaudimas, medžioklė yra žinios apie žvėrių biologiją, elgseną. Nu, tiesiog daug labai tokių dalykų. Pagaliau medžioklė yra senų lietuviškų tradicijų puoselėjimas, kurių pagal mane šiuolaikinė medžioklė neįmanoma. Ir dar norėčiau pasakyti, kad šiandien tie medžiotojai, kurie medžiojam bent mano būrelyje, mūsų būrelyje, tai nėra tikslas ten nušauti. Ir visi prieš paleisdamas šūvį visą laiką galvoja medžiotojas, ar nebus žala padaryta gamtai. Per praėjusį medžioklę sezoną Radžiūnų būrelyje medžiojo 40 medžiotojų ir 2 stažuotojai.
Sezono metu būrelių narių rankomis pastatyti du stacionarus, suremontuota 10 nešiojimų bokštelių, įrengtos 9 druskų laižyklos. Nupirktas nemažas kiekis pašarų, cukrinių runkelių. Būrelio nariai aktyviai kovoja su gamtos niokotojais, brakonieriais. Vienas garbingiausių Radžiūnų būrelio narių, jo įkūrėjas, ilgametis medžiotojas Alfonsas Kymantas, kuriam suteiktas garbės medžiotojo vardas. Toks garbingas titulas suteiktas tik 4 Alytaus skyriaus medžiotojams. Būrelio senbuvis Alfonsas Kymantas pasakojo, jog medžiojantis jau kone 40 metų. Aš nuo 5 metų, skaitykit, medžioju, nes buvau visą gyvenimą, mano tėvukas buvo įgulys. Tai aš varovų vis būdavau, dar į mokyklą nėjau, jau varovą. Būdavau žirnis toks, paskui tėvukai jau iš paskui sekiojo. Paskui jau būdavau taip, dar vaikas būdamas, varovą man vadovauti reikėdavau senais laikais, žinokit, kitaip darydavom. Varovus būdavau, surenka įguliai iš kaimo ten ir jie mokėdavo varovą. Štai. Varovui tam, kuris vadas varovų, jam odeginiai skaitydavos, tai būdavo ten prisirenki tų kapeikų, tai net 15-20 rublių, tai tais laikais labai daug būdavo. Pasak Alfonso Kymanto, jam medžioklės tikslas – nenušauti žvėrį, o pabūti su bendraminčiais, pasigrožėti gamtą. Medžioklė negali būti, čia tik hobis, savo įdomumas, išeit pasivaikščiot po gamtą, pasižiūrėt, kokie žvirukai, kur kas gyvenavo, kai ypatingai, kai sniegu yra įdomu išeinęs, žiūrėk jau pėdsakas toks, tai to sprendė, tenai ginčiamis, kas ką. Tai čia tai hobis, neteika ten nužudyti tą žvirelį ir jį suvalgyti, tai čia tikslas mano išvažiuoti, palisėti, pasivaikščiot su medžiotojais, pabendrauti, pašnekėti. Pasidalinti įspūdžiais, o tai čia suprantu medžioklį. Lietuvos žvejų ir medžiotojų draugijos Alytaus skyrius įsikūręs Tumo Vaižganto gatvėje 5A. Šios visuomeninės organizacijos vienijančios per 500 medžiotojų sudėtyje 13 medžiotojų klubų. Jeigu mūsų taip jau charakterizuot iš vis draugijos skyrių, šitą tai valdome apie 81 tūkstantį hektarų bendro medžioklės ploto. Tie medžioklės plotai yra padalinti kiekvienam klubui, atitinkami pagal medžioklės plotų vienetai yra medžioklės plotų tokie vienetai. Taigi tų vienetų mes turime 13, tai yra vienu žodžiu medžiotojai visą rajoną padengintys. Iš tų medžioklės plotų vieneto 81 tūkstančio bendrojo ploto apie 19 tūkstančių turime miškų. Tai palyginti yra nedidelis procentas, Alytus yra nemiškingas rajonas. Taigi, va, taip mes turime apie 30 maždaug procentų bendro miškingumo, jeigu palyginti. Tai truputį mažiau negu Lietuvos teritorijoje miškais padengta. Na ir žinoma, kaip mūsų kaimynai Varėniškai, tai turi jie per 70% miškų ten ypatingai gausų. Ir noriu pasakyti, kad mes praktiškai kaip ir kuruojame Lazdijai, Varėnai ir Alytus, šitie trys rajonai, mes labai bendra vedame medžioklės politiką mūsų regione. Lietuvos žvejų ir medžiotojų draugijos Alytaus skyriuje prieš keletą metų įrengta būsimų medžiotojų rengimo mokymo klasė, kurioje sukaupta gausi mokomoji pavyzdinė eksponatų kolekcija. Alytiškai aš asmeniškai su savo draugu, geru medžiotoju ir kompetitingų medžiotojų, Algimantų Kamičiaičių, mes nutarėme, kad nepakanka turėti pavyzdžius kažkur tai dėžutėje ir tik parodyti studentui, tam mūsų lankytojui. Ir mes nutarėm tą klasę įrengti, išgriovėme vieną čia taip jau, kaip sakyti, rekonstravome pastatą, ten buvo 2 kambariukai ir išdidinome mes jį ir surinkome pagal ministro
nurodyta, kokie reikalingi pavyzdžiai, būtent mokant studentus gyvūnų atskirų dalių, ką mes turėtume parodyti. Mes visą šitą sukūpėme ir įrengėme šią klasę, atidarėme iš esmės pernai metais, jau įdar antrieji metai gyvoje. Kaip regione, tai arba net ir jeigu kalbant ne kaip specializuota mokymo įstaiga, tai pas mus yra labai gerai įkurta ir vien žodžiu sukomplektuota medžiotojams ruošti klasė. Ir jų kvalifikaciją kelti be abejo. Nes čia ne vien tik ruošiame medžiotojus, yra medžiotojų kvalifikacijos trys grupės, tai yra medžiotojas, po to medžiotojas selekcininkas ir toliau yra medžiotojas ekspertas. Tai yra tokios lygtai kaip trys grupės medžiotojų. O čia toj klasėje pagal reikalavimus mes ir galime ruošti visus medžiotojus. Dėkui, kad buvote draugė su mumis. Taigi, mėlėjai laidos čia Dzūkijos krašto žiūrovai, kaip įpratė linkėti Lietuvos medžiotojai, nei plauko, nei tauko. Susitiksim kitą kartą tuo pačiu metu.